Sveikinu su jumis iš Lietuvos karo akademijos sporto salės. Pristraukimai prie skersinio yra tesinis pratimas kariūnams ir tai taip pat yra labai funkcionalus pratimas. Bet būna, kad žmogus su savo kūno svoriu negali pristraukti, jam jo kūno svoris yra per sunkus arba nepakankama pakartojimų skaičių gali atlikti. Tada vienas iš pagalbinių pratimų, kuris padeda sustiprinti pristraukimus, yra štai šito treniruoklio, kuris yra už manęs naudojamas. Tai yra vadinama vertikali trauka. Bet atliekant vertikalią trauką yra viena užduotis, kurią reikia išspręsti. Tai yra išmokti efektyviai naudoti nugarą. Atliekant vertikalią trauką, kaip ir pristraukimus, dirba dvi raumenų grupės. Dirba nugara ir dirba rankos. Reikalas yra tas, kad reikia išmokti nugarą naudoti kaip pagrindinį raumenį, o rankos turi dirbti tik tai kaip pagalbinis, nes nugara yra didesnis ir stipresnis raumuo ir jeigu mokėsite įdarbinti nugarą, tada ir jūsų kilogramai, kuriuos pakeliate naudodami treniruokliai arba pakartojimai, kuriuos atliekate kabėdami ant skersinio, žodžiu, tie skaičiai bus didesni. Taigi, atliekant vertikalius traukas, tai ir pristraukimas yra taip pat viršutinėme taške, reikia ištemti nugarą ir pečius taip, tarsi pečiai stengtume ties pasiekti ausis, tada gausis, kad mentės bus atvedamos. O pradedant traukti svorį treniruoklį, o pristraukimuose pritraukinėjant savo kūno svorį, reikia mentės suvesti ir po to tik tai pradėti lenkti rankas. Ilgainiui šitas dalykas, kai šitie dalykai, ne šitie atskiriai judesiai, šitos pratimo stadijos, jos apsijungia tarsi į vieną vientisą judesį, kai sportininkas yra jau pakankamai patyręs, tą galima palyginti su automobilio su mechanine pavarų dėže vairavimu. Kai pradeda naujokas mokytis, jam yra aiškinama, kad pirmas bėgis yra taip, paimu pavarų svirtį ir tada į save ir į priekį, antras bėgis į save, trečias bėgis į priekį, į dešinę, į priekį. Ir naujokui reikia apie tai galvoti. Ilgainiui po to, kai atsiranda ta ilgesnė vairavimo patirtis, tas bėgių perjungimas jau gaunasi toks kaip savaiminis, toksai labai lengvas makalavimas. Taip ir čia, lygiai taip pat, iš pradžių reikia šitą pratimą daryti tarsi tokiomis stadijomis, kad išmoktumėte ištemti nugarą ir ją sutraukti, ištemti ir sutraukti, tai reiškia, kad pakelti pečius po to pečius nuleisti, pakelti pečius po to pečius nuleisti, o ilgainiui tada jau gausi šitas dalykas kaip savaime, kaip vienas toks vientisas judesys.